Važiuojam. Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas. Šiandien, sveiki, gerbiami patronai. Šiandien visa laida, o ji bus ilga, mes sutarėm su Valdu, kad bus kažkur 2, 3, gal net 5 valandos, bus išimtinai tik tai apie tai, kad Agnė Širinskinė išėjo iš valstiečio. Taip. Žinoma, ne. Bet prieš tai pakalbėsim apie Sueco krizę. Gerai, pašnekėkime. Mhm. Na, iš tikrųjų, įvykis yra nepelnytai užmirštas. Jis gal geriau atsimenamas Didžiojoje Britanijoje, Prancūzijoje, na visą tai, ką mes vadinam Vakarų Europą, nors man nepatinka tas pasakymas. Mm. Kodėl mes tą Europą visą vadinam Vakarų? Čia toks sovietinis paslyginimas yra Rytų Europa, tai yra Sovietų Sąjungos zona, reiškia, ir Vakarų Europa. Iš tikrųjų, tai ta Europa, jinai turi daug tokių subregionų, ir, pavyzdžiui, kokia Vokietija, tai yra centrinė Europa. Geografiškai žiūrintai, bet čia yra geopolitinis terminas. Nu, bet aš manau, kad jisai labai turi didelę reikšmę, nes visą laiką Vokietija, pavyzdžiui, su Prancūzija, jos yra nu, skirtingos ir tame tarpe yra Beniliuksas. Mhm. Tai aš manau, kad mes turim tos dalykus, arba pietų, pavyzdžiui, tai visai kita kultūra. Bet priklausomai nuo to, kokiam kontekste vartojama Vakarų Europą. Jeigu šiandien geopolitiniam kontekste, tai manau, kad tai nėra klaidinantis terminas. Jeigu mes kalbame ten apie kokią nors tų baisių karų Europoje laikus, tai, tai aišku, tai absurdiška būtų. Nu, kita vertus, pasižiūrėjus į tą, apie ką mes kalbėsim, tai čia nėra tokios aiškios, pavyzdžiui, pusės, nu, kaip mes jau įpratę, jeigu šaltasis karas, tai čia yra, žinai, tie ir tie. Nu ne, čia yra kaip tik, va, tai išsiskiria tie dalykai. Ir dėl to šita krizė, Sueco krizė, apie kurią mes kalbėsim, jinai ir yra ypatingai įdomi, tai yra dviejų skirtingų epochų persidengimas. Ir ten daug kas išlenda. Ir Audrius Bačiulis labai dažnai kartoja, kad tai buvo didžiulis Amerikos pažeminimas Prancūzijos ir Britanijos, kad Amerika tokiu būdu pastatė jas į vietą. Aš nežinau, kiek jis čia pritempė, kiek jis čia trišinės spalvas, bet galbūt tame tiesos irgi yra. O gal tiesiog jos neturėjo tam pasiduoti? Čia kita kalba. Aš manau, kad pagrindinis dalykas yra pati Didžioji Britanija ir pati Prancūzija. Ir vat visai nesenai žiūrėjau tokį filmą apie Elžbietą antrąją ir būtent apie, kaip jie vertina, tai čia toks esminis įvykis, jos valdymo istorija, tai yra baisi krizė. Monarchijos prasme, tai yra viskas, iškia, kažko pabaiga ir neaišku, ar kažko pradžia, tai yra tiesiog pralaimėjimas. Tai va, tai užtat tai labai įdomus įvykis, o be to čia bus ir kaip ir tesiama istorija apie Izraelio karus su arabais. Viskas sueina į vieną. Nekalbant jau apie Sovietų Sąjungą ir Jungtinės Amerikos valstijos, kurios čia vėl pasirodo tokiam naujam amplua, tokiam keistam, sakyčiau, pakankamai. O be to, pagrindiniai veikėjai šiuo atveju yra patys arabai. Mes kažkaip juos laikom visą laiką tokiais. Šiuo atveju Egiptas, ar ne, jeigu siaurintume. Jo, Egipto Arabų Respublika. Tai gal pradėkime nuo to, kad pats Egiptas kaip teritorija, jinai 19 amžiai, 20 amžiaus pirmoj pusėje, jinai buvo tokioj keistoj priklausomybei nuo Didžiosios Britanijos ir truputį nuo Prancūzijos. Bet daugiau nuo Didžiosios Britanijos. Kodėl toksai dalykas? Už tai, kad ten yra ta vieta, kur galima iškasti kanalą. Kur sutrumpina iš esmės kelią. Iš esmės. Ir prancūzų inžinierius Lesepsas 19 amžiai iškasa tą kanalą, tai yra tarptautinė bendrovė, gavosi nemažai pinigų, labai sėkmingas projektas, sudėtingas tiesa, bet pavyko. Paskui... Tiesa, ten šliuzų yra, turėtų būti? Aš dabar nepasakysiu tų techninių dalykų, bet man atrodo, tai turėtų būti teoriškai, bet tai nėra labai daug tų šliuzų. Panamos kanalė yra sudėtingesnė sistema ir už tai vėliau ir darė Panamos kanalą ir tiesą sakant, jisai ten pakankamai buvo finansiškai netoks sėkmingas, kaip Sueco kanalas, nors irgi ilgai užtruko. Problema yra ta, kad tai yra per smėlynus einantis kanalas, kuri, o smėlis, kaip žinia, yra labai laki medžiaga ir todėl reikia nuolat valyti ir taip toliau, nes vis tiek pusto tą smėlį ten ir taip toliau. Tai toks tokia geografinė padėtis. Nu tai va, tai tas kanalas savaime, aišku, Britanijos imperijai buvo esminis jungiantis toks vandens kelias tarp Indijos ir Didžiosios Britanijos. Aš jau čia bendrai apibūdinu, nes žodis Indijos ten daugiskaitoje buvo naudojamas ir taip toliau. Tai natūralu, kad tai buvo ne tik tai ten ekonomiškai, kad ten tos prekės keliavo, bet tai yra karinė prasme tiesiog Indijos kontrolė. Jeigu tu valdai šitą kanalą, tai tu valdai, jeigu tu nevaldai, tai nevaldai. Tai antro pasaulinio karo metu, jau gerokai prieš tą karą,